gali kaimynė jums uždrausti namie virti kavą? Ten, kur mes laikom skelbimo mašiną, tau mažiausiai turėtų rūpėti, aš neprivalau tau... Kita tema. Krizės akivaizdoje Trakų valdžia skelbė konkursą už 600 tūkstančių eurų sukurti jausmų matuoklį. Trečia tema. Ar jums įdomu, kokius pinigus Švedijos valdžia moka savo medikams, dirbantiems su COVID-19? Tarp 66 ir 77 eurų už valą. Prieš srovę antradienį 19.30.